Nuliuks, tai Modestai, ačiū, kad atėjo, senokai nekalbėjom, šiaip senokai nesimatėm. Turbūt, kad tu nesirodai, tu ten... Mane iš visur išpridolino. Šukuosime pakeitė, už tai tavęs nebeileidžiu. Pasikeitęs aš kiek nors ar ne nuo Žalgirio radio laikų? Ne. Nelabai. A, jūs dar iš Žalgirio radio laikų, ar ne? Tai tuo metu, kad aš atėjau į Žalgirio radiją, Modestas Paulauskas tapo Žalgirio garbės klubo prezidentu. Tai aš atsimenu, mano gal vienas pirmųjų pašnekovų buvo, bet jau net nepamenu, tas buvo virš 12 metų turbūt jau dabar. Seniau žinokit. Jau 14, gal 15. Jau gal 14-15. Jau panašiai, nes aš atsimenu, čia dabar nesenai šventėm 10 metų, kažkur tai buvo toks. Aš prisimenu tą, kad mes senoj halytai ten kažkur, ten kažkokį ten, taip. Nedaug ten mūsų buvo. Su senaja tokia Kesto Bražiūno aparatūra. Kur užsidėdavau ausinės į kažkokį tokį kaip diktofoną, tokį didelį daiktą, šnekindavau žmonės, tai vat turėjom kambariuką. Jo, mes turėjom tokį pasimatymą, kaip sakant. Aš labai norėjau, kad jūs ateitumėt į mūsų šitą studiją vat, su manim ir Miklovu pasikalbėti. Labai seniai nesimatėm ir aš vis pasigendu jūsų šiaip interviu pasirodymų jaunimui, papasakojimu apie tai, koks jūs buvot. Nes kiek tu išgirsti krepšininkų, kurie šneka, ypatingai mūsų legendinių krepšininkų, ar tai būtų Sabonis, ar tai Chomičius, ar tai Marčiulionis, iš visų jų tu išgirsti esminį sakinį, kad Modestas buvo mūsų įkvėpėjas ir vienas iš tų, dėl kurių mes pradėjom žaisti krepšinį. Kai tu atsidarai Wikipediją, nueini Europos čempionatų naudingiausių žaidėjų sąrašus, tu matai, kad 65 metais, būdamas 19 metų, Modestas Paulauskas tampa naudingiausių Europos čempionato žaidėjų. Kai tu pasižiūri jo titulų kolekciją, tu matai 10 medalių surinktinę, iš kurių yra ir Europos čempionato auksas, ir olimpinis auksas, ir pasaulio čempionato auksas. Ir tu supranti, kad mes kalbam apie tituluočiausią visų laikų Lietuvos krepšininką, apie žmogų, apie kurį mūsų flagmanas Arvydas Sabonis atsiliepia kaip vieną tų, dėl kurių jisai pradėjo žaisti krepšinį, bet to pat metu tu matai, kiek yra mažai jo viešumoj, kiek jisai mažai pasakoja apie tai, kiek galų gale mažai net mūsų dabartiniai kolegos, pat su Augustu Šuliausku, ką tik virtuvėliai susitikau, žino apie Modestą Paulauską, kas jis toks. Kodėl jis toks įspūdingas? Aišku, viena iš priežasčių, kad ir video mes neturim daug iš tų laikų, mes olimpinį Müncheno finalą vis pasižiūrim tarsi geresnės kokybės. Labai sunku papasakot, kas yra Modestas Paulauskas. Tai Modestai, aš labai džiaugiuosi, kad jūs čia ir man atrodo, kad mes gal per šitą valandą kokią bent minimaliai galėsim dar kartą žmonėm priminti, kokio lygio žvaigždė. 79-ai prieš gimtadienį, prieš porą dienų šventės. Yra šitas krepšininkas, tai Modestai labai džiaugiuosi jūs pažinodamas ir tikrai šiandieną toks išskirtinis pojūtis jūs šnekinti. Malonu, džiaugiuosi, kad nepamirštas. O tai Modestai apie kovą dėl išlikimo, tai jūs ateinat labai jaunas į krepšinį, iškart pradedat diktuot madas, būnamas 20-ies tampat Eurobasketo MVP, vis dar esat jauniausias visų laikų Eurobasketo MVP, bet to pat metu aš įsivaizduoju, kad senius, nu vis tiek tai yra konkurencinis sportas, visi už save, tuo pačiu, ne tik už komandą. Senius tai turėtų erzinti, jūs turėjo susidurti, aš taip spėju. Super. Ir su lengvai dedovšina, su bandymu taip liaudiškai sakant paduchinti, ar ne? Žinai, iš tų senių, kurie nepatenkinti, atėjo pats Anas ir diktuoja sąlygas. Buvo toks Aleksandr Petrov, Maskvos Dinamo, pagrindinis centras, 20. Irgi buvo toks, kiti dar pradžiai, ten Volnovas, Kornėjevas, toks Travinas buvo, Lipso, ten buvo ta kompanija. Tokie, čia jūs apie Sovietų Sąjungos rinktinę šnekat. Jo, apie Sovietų Sąjungos rinktinę. Čia man tokie ryškiausia buvo, tenai tokie, žinai, toks kontrastas, aš ateinu kaip zuikis, o jie jau tokie, žinai, Europos, žinai, kur aš žiūrėdavau. Tai o tai toks Petrovas buvo, aš jau mačiau, kai jisai su kažkokia panika žiūrėjo į mane taip toliau, bet jisai paskui greitai pajuto, kad jisai maitinasi mano kamuoliais. Jis gauna kamuolius ir jisai patenkintas, po to jau iš karto, nežinau, po pirmų ten stovyklų, viskas laukdavo, kad aš atvažiuosiu į stovyklą, taip toliau, modė, viskas priejas ten, žinai, glosto mane, geriausi draugai pasidarom. Su kitais tokie buvo tylesni, tenai Travinas, Volnovas, taip toliau, bet jie jaučia, kad, žinai, jeigu tu, nu, čia, žinai, vėl, jeigu tu ateini su kažkokiu tokiu bagažu, jau tu jau neteini kažkoks, žinai, basas dar visai, taip, žinai, kuris dar pradedi mokytis, ten nebėra kada mokytis, ten turi duoti jau rezultatą. Ir kada tu, vat, Europos čempionate, finalinės rungtynėse, vat, esi rezultatyviausias, taip toliau, aš jau nekalbu apie visą kitas rungtynės, taip toliau, žinai, tai jie pajuto, kad aš esu jiem reikalingas ir kada buvo
kokiais ten, toj pat ten už kokių metų mes buvom Kuboj ir Gomelskis pasikviečia Volnovą kaip kapitoną ir mane ir sako, Monė, sako, pišai zajevlėnį, ja hačiu įgrat su CSKA. Rašyk pareiškimą, aš noriu žaisti CSKA? Jo, aš noriu žaisti CSKA klubė, taip toliau. Nu ir aš pradėjau dėstyti savo visą, žinai, savo tokią diplomatinę kalbą, kad man čia Lietuva, tėvai čia, žinai, čia gyvena. Aš nesiruošiu ten pabūti, kaip sakant, kelis metus ar 10 ar 5 ir paskui grįžtų kažkoks tai kaip išdavikas į Lietuvą, taip toliau. Aš esu, nu, ten, ne tai, kad aš jau toks patriotas, taip toliau. Sakau, man, sakau, yra labai geros sąlygos sudarytos gyvenime, taip toliau, viską aš noriu būti Lietuvoje, noriu žaisti Kaune, taip toliau. Ir jie klausosi mane savūdų. Ir Volnovas iš karto pirmas, ir jis jums sako, Aleksandrai Jakovlevičiau, sako, jeigu aš būčiau jo vietoj, sako, aš irgi tą patį padaryčiau, aš niekur, sako, nevažiuočiau. Tors ten pradėjo aiškinti, o čia rungtynės Europos sąjungos čempionatai, na, jis CSKA pastovė ten laimėdavo. Kai laimė, ten yra tokia mada, ten iš karto žvaigždutė vieną dadeda. Kai dadeda žvaigždutė, ten atsėti plus 500 rublių. Ten, nu, visą laiką tokie, žinai, finansiniai tokie yra. Tu važiuosi kiekvieną vasarą nemokamai į pietus, ten kažkokio karininko, ten stovyklos, ten, žinai, kur viešbu, nu, sena su šeima. Nu, grinai viskas materializuota buvo tada, žinai. Bet, o jie negalėjo jėgą pasimti tais laikais, jeigu jie labai norėtų, jie galėjo jėgą. Nu, pavyzdžiui, nevažiuosi, ištremsim ten šeimą. Buvo ir tokių, bet sakau, Volnovas pastatė į vietą, Gomelskį davė supras, sako, treneris, sako, jeigu, sako, nelieskim jo daugiau, sako, jis mūsų žmogus yra. Aš jau, žinai, per tą laiką kažkaip su jais biškį susidraugavau, ten mes ir kelias vakarienės praleidom kartu, taip, žinai, nu, vopšim, jie tokį, radom tokį kontaktą, kuris, kaip sakant, ir padėjo man, žinai, kaip sakant, sueiti, ir jisai pasakė, sako, aš irgi ten taip toliau, taip toliau. Bet jumis ir NBA komandos aš esu skaitęs domėjęs. Nu, ten buvo pokalbių? Bet aš... Bet tais laikais ar aš vis dar buvo, ne, nors kažkoks miražas išvažiuoti? Ten nebuvo, jokio nebuvo to viražo. Čia tik prasidėjo, kai Marčiulionis pirmas, ten Sabas, ten kažkuo pradėjo. Bet turėjot kada pokalbių su NBA klubo? Ne, aš taip pat neturėjau. Jie galbūt ėjo viską. Man tik tai lietuviai papasakodavo, žinai, dalės, kai aš būnau Amerikai tuose kelionėse, tai po rungtynių ten susėdam, kur nors ten viešbutė, ten ateina ten biškį kokteiliuką, taip toliau, tai jie mane informuodavo tą, kad kokias yra. Matai, šitas viskas buvo, neįsileisdavo, Tarybų sąjunga tokių žinių neįsileisdavo, kad niekas čia, žinai, čia mes esam uždara hebra, kiniečių sieną ir jokių čia negali būti minčių. Ir be to, žinai, buvo baimė tokia, jeigu aš išvažiuosiu ten, tai tėvams čia bus iš karto ir broliam, ir sesiai, ir taip toliau, jie čia bus. Jūs izoliuoti nuo visko ir taip toliau, tai vat, bijojau šitą variantą. Bet ir, sako, viskas priklausė irgi nuo tų kontaktų su jais. Paskui tam pačiam Petrovui, ten, kokia ten toj vasarą buvo atvežiau, ten hebrai, rūkytų ungurių, kokį ten, žinai, ant kiekvieno stalo padėjo, tai jie, nu, tokie, nu, tokie normalūs tokie ryšiai buvo ten. Jie su mėlo noru mane per laisvą dieną, kas tai vien sakys, pasikviesdavo Maskvoj pas savo į namus, ten, tai kokie, žinai, mėsytės iškepti, taip toliau. Ne tai, kad ten, žinai, prisilūpti ten, žinai, kad kitą dieną. Būdavo ten, žinai, jeigu pietuose stovyklo būdavo, tai, žinai, kai ten pietuose 10 kapeikų bokalas vyno būdavo, ten, žinai, neįpležė, nu, tai nuodėmė neišgerta bokalą vyno ten kažkokio. Tai. Nu, bet, žinai, to vyno kartais išgeri į pusę kibiro ten, į taip toliau. Į Gomelskį šitą žinojo, sako, jisai taip ir sakydavo, vyrai sako, sako, dabar yra stovykla buvo tokia fizinio paruošimo, ten bėgimai, ten krosai, ten futbolas, taip toliau. Aš žinau, ką jūs darė tenai ir su tais bokalais, taip toliau. Sako, dabar vyras, sako, draugiškai baigiam šitą visą reikalą, dirbam, sako, jau kryptingai paskutiniai fazai, be jokių šitų. Ir visi šitą suprasdavo, tokio, nebuvo tokio piknaudžiavimo ir taip toliau. Müncheno Bayerno, tai yra dabartinė namų arena, Audi Dom, kuri pastatyta yra... 72 metais prieš tą olimpiadą. Gal dabar jau BMW. Dabar jau BMW, sakai. Tai ten vyko skandalingiausias, garsiausias visų laikų olimpinis krepšinio finalas. Sovietų sąjungos rinktinė prieš Jungtinių Amerikos valstijų komandą. Jungtinių Amerikos valstijų rinktinė, kas man dar buvo šokiruojantis faktas, iki to finalo nebuvo pralaimėjus daugiau nei 60 rungtynių iš eilės tarptautiniai erdvėjai. Ir Sovietų sąjunga niekada nebuvo laimėjusi olimpinio finalo.
Tai buvo pirmas kartas, jo. Kai krito Jungtinių Amerikos Valstijų rinktinė, bet tuo pat metu tai yra ir pats skandalingiausias, ir kontroversiškiausias finalas, nes amerikiečiai iki šiandien, prabėgus jau 50 metų, yra įsitikinę, kad tai jo. Buvo farsas, kurį surengė Williamas Jonesas, tuometinis FIBA generalinis sekretorius, kuomet Amerika pirmauja paskutinėmis sekundėmis 50-49, lieka 3 sekundės, Sovietų Sąjungoje įsimeta kamuolį iš užgalinės linijos, baigėsi laikas, laimė Amerika, subėga visa komanda švęsti pergalės, tada iš palubių nusileidžia FIBA generalinis sekretorius, prieina prie sekretoriato ir pasako, kad laikininkas suklydo ir kad 3 sekundės reikia peržaisti ir per tas dar peržaidžiamas 3 sekundės galiausiai sovietai vėl išsimeta kamuolį per visą aikštelę ir taškus pelno, priminkit, Aleksandras Belovas. Tai aš taip įsivaizduoju modestai, kad vėliau Sovietų Sąjunga finalą laimėjo olimpinį tik taip po 16 metų, jau Seulas, jau Šarūnas Marčiulionis. 88 metų. 88, Kurtis, Sabonis, Marčiulionis, Chomičius. Tai aš įsivaizduoju, kad jūs tą finalą, tas rungtynės turėtumėt dar sapnuot. Turėtumėt vis sugrįžti į Müncheną, kaip Titanike sugrįžta po daug metų Rose į Titaniką ir ten vėl Leo DiCaprio. Jūs turėtumėt vis grįžti į tą Müncheną, į tą Audidomą ir vis turėtų prisiminimai gražinti į tą neįtikėtiną peklą. Dažnai būna šitos, įvairiai žmonės fiksuoja šitą, visiek yra kiti, kurie nu, galbūt nesupranta šitų 3 sekundžių to varianto, ten taip toliau to laikininko, ten tos funkcijos. Tai visi, nu tokie ir nepaslaptys yra ir tokių, kurie vieni gal ir pavydi, kiti ir supranti, kaip čia neteisingai čia dabar, neteisėtas to olimpinis čempionas. Taip, nu, visokių yra. Esat girdėjęs tokių, ne? Jo, neteisėtas tokio, olimpinis čempionas. Jo, nu, gal net tokio žodžio negirdėjo, bet taip, mm-hmm. kad laimėjo ten per kažkokį teisėjų ten tą klaidą, kad teisėjai čia, žinai, leido mums kartu tą perdavimą. Nu, to tokių visokių yra samprata. Aišku, keista. Laikininko klaida yra akivaizdi ir ten labai aišku. Kas nematė, mes ko gero gal ir prie šito podcast'o pridėsim tą video. Bet šiaip keistas dalykas ir daugiau turbūt po to taip nebuvo ir iki tol turbūt, nežinau, spėčiau, kad nebuvo, kad FIBA organizacijos generalinis sekretorius nusileistų iš tribūnų prie sekretoriato ne vyriausias teisėjas, ne komisaras, o valdininkas ir lieptų sugražinti 3 sekundės sovietų atakai. Šiaip tikrai labai keistas dalykas. Įvykis neįlynės, aišku, jo. Nu, bet... Ir atsimenu, jūs ir filme savo pasakot, kad jūs iki paryčių nežinojot, ar jūs olimpinis čempionas. Naktį mes tik tai sužinojom kažkur, tai ten, kad, nes visą tą hibridą politbiuro visi ten teisėjai, tai ir ten Jonesas turbūt, ir visi komisarai, jie visi ten buvo pasilikę, ten, žinai, dar turbūt ten, kol atsigavo, ir eilę kartų ten, tai žinai, kaip yra, visuomet vieną kartą žiūri, dar nepamatai nieko, tai ten žiūrėjai, kai dabar, nu, man vis tiek, nežinau, man tai keista, kai dabar trys anksčiau 2 teisėjai normaliai teisėjau, dabar 3 teisėjai nemato, žiūrėk, tai eina ir eina, jie ten už to krepšį, žiūri, tada, vėl ne, kaip taip nepamatyti. Ir... O jau nu, emocijų kratinys, jūs jau ir pralaimėjot tą finalą, jau amerikiečiai džiaugiasi, jau susitaikė su pralaimėjimu, jau ir viltis staiga atsiranda, nes 3 sekundės atsirado, ir staiga triumfas, tai nuo visiško knockdown'o, nu, supranti, kad auksinis šansas paleistas, amerikiečiai jau triumfuoja, iki neįtikėtino katarsio, sovietai pirmą kartą olimpiniai čempionai. Tuo metu, man atrodo, ant suolo sėdėjot, ne? Pačias paskutinės tas sekundės. Ne, aš buvau ten aikštelėje. Buvo aikštelėje. Mato tą vaizdą dar savo akysę, tas emocijas grįžta? Buvo, kontrašino buvo pirmą minutinę, kai buvo ta pertraukėlė, prieš pirmą tą išmetimą kamuolio. Buvo tokia, mes su Sergijai Belovu turim gauti, jėdeškai išmeta kamuolį, o mes su Sergijai Belovu kažkur tai prie, nuo baudos, prie, ir tarp centro ir baudos, turim gauti arba jis, arba aš pasą. Nu, aišku, 3 sekundės. Tada tik tai įsijungia laikas, kai ateitų pas mane kamuolys. Aš dar spėjau per tas 3 sekundės, turiu spėti atiduoti pasą. Aišku, ten jau atstumas nėra didelis, atiduosis pagaus kamuolį ir kažką tai dar suorganizuoti. Mhm. Tik tai tokia galėjo būti. Niekam nedėjo ir nežinau, čia kaip ta jėdaiškai dėjo. Nu kaip dabar per visą salę rizikuoti 2 tokie stovi centrai. Bet ten atrodo modestai bent jau taip iš šono, žiūrint, kad jie su Belovu buvo susitarę, nes Belovas tarsi laukė to paso.
Šiaip tai tas pasas, kai gali sako... Gali būti, bet tada jų buvo tarpusioje tik sutarimas. Jo. Jie dviesia tada, jie dėžka turbūt eidamas, jisai mandrai toks šustras gudas, žinai. Jis, bet koks jis, tai pasas? Jo. Ne, nu, neįtikėtina, kad ten toks galėjo, pasas perėjo per aikštelę. Aš nežinau, jie paskui ar galėjo ten ir autos užfiksuoti, ten, žinai, įsibėgėjo ten, ką nori ten galėjo užfiksuoti tenai. Ir kaip rūtulis, taip, žinai, ne tai, kad ten, bet tai, žinai, kažkaip nustumė tą kamulį. Bet kaip tas pasas praėjo, žinai, antras toks pasas, kur esu matęs istoriją, kur nesupranti, kaip toks praėjo, tai per visą aikštelę, man atrodo, Burštino ar kas pasavo Šarpui, 2/4 Tel Avive, kai Šarpas paleido trajeką ir nužudė Žalgirį. Jo. Tai irgi tada klausimas, kaip tas pasas praėjo, bet tam olimpiniam finale, ten dar toliau tas pasas ėjo. Dargi vienas pasas buvo, kai Edas Kota permetė Timinskui per visą aikštelę. Timinskui irgi. Jo, ten dar šitas. Tas dar ten... Ore pagavo ir dar numėtė, spėjo numėti tą kamerą. Tai kaip amerikiečiai leido, kad tą pasą belovai priimti, irgi kitas klausimas. Leidgi, du tokie, du, kaip sakant, aukštaugiai stovi, taigi stovėk viens prieki, kitas užpagli ir viskas. Nu kaip dabar galėjo tas pasas daryti? Nu biški belovas ten surankytėm, ten biški gal ten pasidarbavo, ten, nu, bet tokia normali tokia, ne tai, kad jis ten kažką tai nustumė, ten taip toliau. Ir tai yra tik tai pokalbio ištrauko, o visą dalį matys mūsų BN pliusai. Modestas Paulauskas, vienas didžiausių, vienas svarbiausių ir iškiliausių žmonių per visą šalies sporto istoriją. Ir man atrodo, kad vienas svarbiausių pokalbių, kokį mes esame turėję savo laidose.